Tradiciškai gegužės mėnuo skiriamas moterų sveikatai. Šią savaitę kaip tik pasaulyje bus minima širdies nepakankamumo diena. Todėl prisiminti moterų širdis motinos dienos proga yra tinkamas metas. Pasak Lietuvos širdies asociacijos prezidentės, medicinos mokslų daktarės, Santaros klinikų kardiologijos ir angiologijos centro kardiologės, docentės Sigitos Glaveckaitės, būtent moterys dėl širdies ir kraujagyslių ligų patiria didesnę grėsmę negu vyrai. Mūsų širdis yra jautrios, ne ką mažiau jautrios nei vyrų, galbūt net ir jautresnės. Jeigu pažiūrėsim, jau tikrai oficialią patvirtintą 2019 metų Lietuvos statistiką, tai 63% moterų miršta Lietuvoje dėl širdies kraujagyslių ligų. Tai yra 2 iš 3 ir 47% vyrų. Numeris vienas žudikas yra moterim širdies kraujagyslių ligos ir absoliučiai skaičiais ir procentaliai. Ir dar kas labai svarbu, kad mes įrodymų dėl moterų gydymo mažai turime. Nes klinikiniuose tyrimuose būna įtraukiama penktadalis moterų, visi kiti vyrai. Pasak Lietuvos kardiologų draugijos prezidentės, Vilniaus universiteto ligoninės, Santaros klinikų kardiologės, Vilniaus universiteto klinikinės medicinos instituto, širdies ir kraujagyslių ligų klinikos profesorės Jelenos Čilutkienės. Įdomu tai, kad paprastai gydytojai ir turbūt ir visuomenė labiau susirūpinę dėl vyrų sveikatos. Tačiau, jeigu mes pasižiūrėsime tarp visų moterų, nuo kokių ligų daugiausia kenčia moteris, tai kaip tik būtent moteris labiau serga ir dėja miršta nuo širdies ir kraujagyslių ligų, lyginant su vyrais. Tad kas lemia tokį aukštą moterų mirštamumą nuo širdies ir kraujagyslių ligų? Labai daug priežasčių. Visų pirma, sveika gyvensena ne visos rūpinasi. Antra, moteris tam pačiam rizikos veiksniui daug jautresnė. Pavyzdžiui, rūkanti moteris, rūkantis vyras. Tai moteriai rūkančiai koronarinė širdies liga 25% dažniau įsivysto negu tam pačiam vyrui rūkančiam. O alkoholis tai turi tiesioginį toksinį kaip nuodas poveikį širdies raumeniui ir dėja mes turime alkoholinės kardiomiopatijos. Esam kitokios, mes turim lytinius hormonus, mes turim kitus rizikos veiksnius. Nežiūrint to, kad moteris šiek tiek ilgiau yra apsaugotos estrogenais nuo miokardo infarktų, tačiau kai tas poveikis išnyksta, tai susilygina ta rizika. Be to, kai jau nustatyta liga, pasirodo, kad žymiai prasčiau skiriamas gydymas, neretai diagnozės yra uždelsiamos, pavyzdžiui, miokardo infarktų, išeminės širdies ligos ir širdies nepakankamumo. Širdies nepakankamumas dažniau atsiranda toms moterims, kurios nekreipia dėmesį į savo padidintą kraujo spaudimą ir nenuolat jį koreguoja, nenuolat vartoja vaistus. Taip pat nemažai moterų turi klaidingus įsivaizdavimus apie statinus ir nevartoja statinų tuomet, kai yra paskirti jiems tam, kad apsaugoti jų kraujagyslės nuo ankstyvos aterosklerozės. Tai turbūt į didžiausius mitus patenka tie vadinami statinai, tai vaistai cholesteroliui mažinti. Nuolat mes tokių melagienų girdime, kaip jie pakenks kepenim, pakenks raumenims ir taip toliau, taip toliau. Jų nauda, apsaugant nuo širdies kraujagyslių ligų, daug kartų viršyje labai mažą jų riziką. Visą laiką ieškome būdų, kaip motivuoti pacientą kasdien vartoti medikamentus. Todėl be abejo yra labai stipri priemonė, kada vietoj 2 arba 3 tablečių galima paimti vieną. Mes turim daug tyrimų įrodančių, kad žmonės daug geriau vartoja vaistus, kai jie yra vienoje tabletėje, nei atskiras tabletės. Kartais aš labai taip mėgstu juokauti, mes statiną slepiam po antihipertenzinę tabletę ir pacientai tokią tabletę noriau vartoja. Dėja, nors moterų imuninė sistema atsparesnė virusinėms ir bakterinėms infekcijoms, sirgimo širdies ir kraujagyslių ligomis didina riziką mirti nuo COVID-19 net 5 kartus. Širdies nepakankamumas yra ta rizikos grupė, kuri ypatingai turi būti saugoma nuo infekcinių komplikacijų ir taip pat, kaip mes rekomenduojame ir yra kompensuojamas vakcinavimas nuo pneumokokinės infekcijos, gripo vakcinavimas, taip pat pirmoji eiliai skatinam širdies nepakankamumą pacientus pasiskiepyti nuo COVID infekcijos, kadangi tai gali būti gyvybės ir mirties klausimas.
Koronavirusas gali pažeisti širdies raumenį net ir jaunesniem žmonėm arba tiem, kurie iki šiol buvo arba atrodė savo sveiki. Tad ką daryti tiems, kas persirgia COVID-19 ir jaučia liekamai šalutinį poveikį, susijusi su širdies veikla? Su tokiu klausimu į Santaros klinikų širdies ir kraujagyslių ligų profesorių, habilituotą mokslų daktarą Praną Širpytį, kreipėsi laidos redaktorė Sonata Ramanauskinė, pati sunkiai persirgusi šią ligą. Prasirgau prieš 3 mėnesius sunkia COVID-o forma, su deguonės kaukė draugavau 3 savaites. Ir aš pradėjau jausti savo širdelę, kad jos padažnėjas virpesys, užeina priepoliai ir taip pat kartais maudžia. Tai aš norėjau ir su jumis pasitarti, ar man verta tirtis, ar yra tikrai įmanoma įtarti, kad tai buvo yra COVID-o pasekmės. Tikrai po COVID-o visi galvoja, kad COVID-as gali tik pakenkti plaučius. Dėdėje nėra taip. Persirgus COVID-u nuo 30 iki 70% yra širdies raumens pakenkimas. Gali būti, būna tas vadinamas miokarditas, kada pažeidžiamas širdies raumuo, pažeidžiama laidumo sistema. Ir visos kitos raumens struktūros. Ir tas emocinis pakenkimas irgi taip pat gali prisidėti prie širdies plakimo ir ten nemalonių atsiradimo širdies plot. Ir būtinai jum reikėtų apsilankyti pas kardiologą ir padaryti elektrokardiogramą, padaryti Holterio monitoravimo. Holterio monitoravimas tai yra elektrokardiogramas, monitoravimas parą ar daugiau. Ir ekoskopija. Ir jeigu reikės, kardiologas dar pagilins į tyrimus. Net ir mano draugės, pavyzdžiui, pravaikščiojo ne viena COVID-ą, pravaikščiojo. Irgi turėtų stebėti savo širdies darbą. Stebėti taip, visiškai sveikiems žmonėms, sportiškiems žmonėms, taip pat jeigu buvo sunki forma, jiems gali būti širdies raumens ir širdies laidumo sistemos pažeidimas. Man jau likamasis reiškinys liks jau likusiems mano gyvenimui. Tai nėra kažkoks tai nuosprendis, bet reikia pažiūrėti. Visas pasaulis dar nežino daug, tik tai dabar yra daug atliekamų tyrimų, kaip pažeidžia ir kodėl pažeidžia. Kągi, labai ačiū Jums už konsultaciją ir manau, kad ir žiūrovams ji buvo labai naudinga.